Oi, convidas, tas convidas, oi, convidas, da, da, da. Tai convidas, o convidas, o convidas, da, da, da. Tai convidas, o convidas, o convidas, da, da, da. Tai convidas, o convidas, da, da, da. Tas convidas, nelega, tas convidas, nelega. Tas convidas, vidas, vidas, tas convidas, kai sloga. Nori skiepyti nabadžių, mus paversti ubagais, mus paversti idiotais, visokiais mus nežmogais. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Kas susirgo nenumirė, tas laimingas tai dabar. Susisupa su jo vaikšto, linksmas jis kaip visa. Da. Norėtų jis gyventi, jis kaip ponai sau linksmai. Jie už Landsbergį balsuoti, Šimonytė kert labai. Vigilėlė, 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 tu gerai, tu gerai, vigilėlė, tu gerai, tu pasakai. Vigilėlė, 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 tu gerai, vigilėlė, vigilėlė, tu gerai, tu pasakai. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Oi, kovidas, tas kovidas, oi, kovidas, da, da, da. Tai kovidas, o kovidas, o kovidas, da, da, da. Tai kovidas, o kovidas, o kovidas, da, da, da. Tai kovidas, o kovidas, da, da, da. Tas kovidas neliga, tas kovidas neliga. Tas kovidas, vidas, vidas, tas kovidas, kai sloga. Nori skiepyti nabadžių, mus paversti ubagais. Mus paversti idiotais, visokiais mus nežmogais. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Segregacijos segmentas ypatingai toks baisus. Kaip išvengti to nežino, mes klastojame pasus. Parduotuvė neina eiti ir gyvename blogai. Nusipirkti nebeišeina ir infliacija labai. Oi, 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 oi